Sveiki, malonūs klausytojai ir žiūrovai. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė ir čia Šaukšto proto tinklalaidė. Šįkart pradėsiu nuo paprastos, bet svarbiausios minties. Jei norite padėti žmonėms su viršsvoriu, kritika ne tik nepadės, bet dar labiau žalos. Jei tikrai norite padėti, nekalbėkite apie svorį visai. Esu tikra, kad visi turi pakankamai žinių ir motyvacijos. Jei jums atrodo, kad svorį reguliuoti labai lengva, tai taip tikrai nėra ir nesigilinimas į priežastis dar nepadarys jūsų teisių. O jei vis tiek norite kritikuoti, tai tada ne apie pagalbą, o norą pažeminti kitą žmogų. Dažniausiai taip iškeliant save. Visi mes taip darom, tačiau turbūt visi turėtume pagalvoti, ar tikrai to norim daryti. Kalbam apie svorio stigmą. Stigma tai kultūrinis reiškinys, kuris pasireiškia intensyvia ir nepagrįsta kritika vienam ar kitam reiškiniui suvokiamam skirtumui nuo taip vadinamos normos arba paties vertintojo. Viršsvoris yra entuziastingai stigmatizuojamas. Be abejo, medicininės neigiamos viršsvorio pasekmės yra realios ir ši dalis lyg ir legalizuoja viršsvorį turinčių žmonių kritikai. Tačiau iš esmės visos išvados, kurios yra suliejamos į viršsvorio stereotipą, yra iš principo neteisingos. Žmonės su viršsvoriu nėra nei teiginiai, nei nemotyvuoti, nei nedisciplinuoti, nei neišsilavinę. Viskas, ką galima pagrįstai sakyti žiūrint į žmogų su viršsvoriu, yra tai, kad jis ar ji turi viršsvorį. Vien iš vaizdo neįmanoma daryti išvadų nei apie priežastis, tame tarpe ir to žmogaus nekontroliuojamas, nei apie tai būsenai valdyti dedamas pastangas. Nepaisant akivaizdaus neatitikimo tarp kritikos ir realybės, viršsvorio stigmatizavimas yra tiek paplitęs, kad kritikuojami žmonės ima galvoti, jog visi negali klysti ir tai turi būti tiesa. Tuo tarpu tokios mintis skatina lėtinį stresą, dėl kurio kyla kraujo kortizolio lygis, kyla C reaktyvinio baltymo lygis, dėl to susidaro palankesnės sąlygos nesveikoms įveikos formoms, tokioms kaip emocinis valgymas ir fizinio aktyvumo vengimas. Tyrimai rodo, jog suvokiamas stresas paaiškina net 37% priežasčių, kurios sieja viršsvorio stigmą su neigiamomis psichologinėmis pasekmėmis. Ir šis rodiklis nepriklauso nuo realios kūno masės. Vadinasi, poveikis psichologiniai būsenai nėra tiesiogiai nulemtas kūno masės, bet būtent emocinės reakcijos į kritiką. Tyrimuose stigma skirstoma į dvi kategorijas. Patiriama stigma, tai iš kitų žmonių gaunama kritika, tokia kaip patyčios, ignoravimas ar nesąžininga diskriminacija. Taip pat minima tikėtina stigma arba expected angliškai, įtampa prognozuojant kritišką kitų žmonių elgesį ateityje. Jis sukelia nuolatinį nerimą, žmonės ima vengti situacijų, kur jie bus fiziškai matomi ir galimai vertinami, pavyzdžiui, sporto klubų, rūbų parduotuvių ar gydymo įstaigų. Stigma gali būti internalizuojama, tai yra iš kitų žmonių girdimi teiginiai, ilgainiui tampa vidinio monologo dalimi, kurio savo aiškinam save, aplinką ir kitus žmonės. Internalizuota stigma yra reikšminga žemos savivertės priežastis ir dažnai lemia valgymo sutrikimų vystymąsi. Tyrimuose taip pat minima struktūrinė stigma, tai neigiamas požiūris, kuris jau yra tapęs institucijų, politikų, įstatymų ir platesnės socialinės aplinkos dalimi. Internalizuota viršsvorio stigma pasireiškia kaip įsitikinimai, jog žmonės su viršsvoriu yra mažiau patrauklūs, turi mažiau kompetencijų, yra mažiau vertingi negu liekni žmonės, ar jiems gyvenime nesiseka būtent dėl svorio. Būtent šios vidinės mintis yra reikšmingiausias psichologinių sunkumų veiksnys, net nerealiai patiriama išorinė diskriminacija ir kritika. Viršsvorį turinčių moterų grupėje internalizuota svorio stigma apima net 40% psichologinių sunkumų priežasčių. Didesnis viršsvoris dažnai reiškia ir didesnį poveikį psichologiniai būsenai. Deja, viršsvoris yra dažniausia patyčių vaikų tarpe priežastis, o tokių patyčių pasekmės trunka dar labai ilgai vaikystėje pasibaigus. Gaila, bet daugiau nei pusė paauglių teigia, jog patiria spaudimą ar patyčias dėl svorio ir iš savo tėvų. Net jei tėvai nori gero, tokie pokalbiai veikia kaip su stigma siejamo streso trigeris.
ir toliau skatina persivalgymą, chronišką badavimą ir žemą savivertę. Struktūrinės stigmos veidas mokyklose tai mokytojų tarpe klestintis įsitikinimas, jog mokiniai su viršsvoriu yra nedisciplinuoti ir turi prastesnius akademinius gebėjimus. Labiausiai liūdna, kad struktūrinė stigma pasireiškia ir sveikatos įstaigose. Medikai tiki, jog pacientai su viršsvoriu prasčiau funkcionuoja ir dažniau pasižymi neigiamomis savybėmis. Tai yra tingūs, nesilaiko nurodymų, nepriklausomai nuo realios padėties. Tokie pacientai dažniau gauna neprašytų rekomendacijų dėl nesusijusių būklių. Tai, kad pacientams gali nebūti tinkamų kėdžių, matavimo prietaisų, rūbų, reikšmingai blogina santykį su gydytojais ir pasitikėjimą jais, nors labiausiai jų pagalbos turbūt ir reikia. Ką daryti? Pirmiausiai, daugiausiai dėmesio reikėtų skirti sveikatai, o ne svoriui. Žmonės patiriantys svorio stigmatizavimo pasekmes daug naudos gautų iš atjautos savo praktikų, ne savigailos, ne aukos pozicijos stiprinimo, bet savo padėties ir galimybių pripažinimo ir realistiškų tikslų kėlimo. Svarbu identifikuoti ir stiprinti sveikas įveikos strategijas, atpažinti ir naudotis palaikymo sistema, tai yra draugais, šeimos nariais ir specialistais, tais, kurie iš tiesų padeda, o ne dar papildomai kritikuoja. Būtų nuostabu, jeigu gydytojai patys rodytų teigiamą pavyzdį ir daugiausiai dėmesio bei rekomendacijų skirtų sveikatos rodikliams gerinti, nesikoncentruodami į svorį kaip į galimą stresorį. Jei nuoširdžiai norite padėti žmogui su viršsvoriu ir esate prašomi tokios pagalbos, tai kalbėkite apie sveikatą, siūlykite eiti kartu pasivaikščioti, o ne pavalgyti, venkite kalbos apie svorį iš viso. Jei pagalbos dėl svorio jūsų neprašo, greičiausiai jos iš jūsų ir nereikia. Pasistengkite neužmiršti, kad kritika situaciją tik blogina. O jeigu jaučiat norą vis tiek svorį paminėti, apsvarstykit dar kartą tikrasias tokio noro priežastis. Žmonėms netrūksta žinių ir motyvacijos. Ilgo teksto pabaigoje dalinuosi svarbiausiais tyrimais šioje srityje ir nuorodomis į juos, taip pat 3 knygų rekomendacijomis, kurios gali padėti pasigilinti šį klausimą. Šią savaitę tiek. Aš Monika Kuzminskaitė, sveikatos ir mitybos psichologė, padedu spręsti paprastus ir sudėtingus emocijų, mąstymo ir elgesio klausimus. Rašau, skaitau paskaitas, teikiu psichologinės konsultacijas. Nuorodą registracijai konsultaciją rasit po kiekvienu įrašu, o įrašus rasit socialiniuose tinkluose vardu Šaukštas proto. Taikos ir ramybės.